or Violins of the King. Guillaume du Manoir, the name of the composer, will have one. Sveiki, ekspertai live tiesiogiai, laida 2+, aš esu Audrius Nakas, o šiandien yra sausio 10 diena 2023 metų. Štai taip atrodo mūsų šios dienos anonsas. Intriguojantis ar ne, Nausėda, klaustukas. Prisiminsim pedofilijos ir žudimų istoriją, kadangi apie tai kalbėjo valstybinio transliuotojo eteryje. Atgrasimo naujienos be jokios abejonės ir desovietizacijos naujienos taip pat bus paliestos, tik aš pagalvojau, kas tai yra desovietizacija. Tai kažkokio nepilnavertiškumo komplekso akcija. Man taip atrodo. Daugeliu atveju, galbūt ne visais atvejais, bet daugeliu atveju tai tiesiog parodo nepilnavertiškumą valstybės ir tų veikėjų, kurie desovietizuoja. Jam iki šiol labai baisu ir reikia desovietizuotis. Taigi, pradžioje primenu, kad neužmirštuolių pieva jau už kelių dienų. Nepamirškite neužmirštuolių pievos akcijos. Štai kaip atrodys neužmirštuolių pieva. Čia, nežinau, kažkur Vilniaus centre, pribado popierinių medinių tokių mėlynų gėlelių, kurios vadinasi neužmirštuolės, ir tokiu būdu prisimename, kad esame laisvi. Nes žmonės be šitų gėlių, na, dažniausiai neprisimena, kad yra laisvi ir gali atsiduoti priešui. Tai kad priešui neatsiduotų, būtinai reikia turėti mėlyną gėlę. Tarp kitko, prieš pradedant dalintis savo pastebėjimais, noriu pastebėti, kad buvau užmetęs prieš kokį pusvalandį YouTube akį į filmą Pingvinai. Žino, toks labai geras filmas buvo, man atrodo, 68 metų. Senas tarybinis multikas, kaip mes sakydavom, ir su puikiu lietuvišku įgarsinimu. Dabar taip dėja neįgarsina gerai filmų lietuviškų. Taip, man patiko, prisiminiau. Reikės galbūt kartu su jumis pasižiūrėti, arba patys pasižiūrėkit. Yra YouTube ir rusiškas originalas, yra ir lietuviškas įgarsinimas. Nu tikrai, vienas tokių liūdniausių multikų turbūt gyvenime, kokie aš esu matęs. Bent man taip iš tikrųjų irgi pasirodė. Gerai, bet einam nuo prisiminimų. Dviguba geriau, respiratorius dar geriau. Kas nutiko? Europos Sąjungos sveikatos apsaugos lyderė, pavardės aš neprisimenu, ne taip ir svarbu, žodžiu, Europos Sąjungos dulkys ragina Europos Sąjungos piliečius kuo skubiau stiprintis sustiprinamosiomis vakcinos dozėmis nuo COVID-19. Ta būtina padaryti, štai matot, Kijeve jau ir kaukės rekomenduojamos. Aš tikiuosi, kad ir mūsų politikos lyderiai nemiegos ir taip pat rekomenduos tas kaukės. Pažiūrėkim, kokia tai svarbi yra žinia. Ta būtina žinot, visiems primenu. Nepamirškite ir dezinfekuokite rankas ir testuokitės. Kiek galima daugiau, to geriau. Брюссель. Европейский комиссар по вопросам здравоохранения по имени Стелла Кириакидис заявляет, что корона и ее разновидности все чаще и чаще циркулируют в Европе. И уже она призвала сделать защитное мероприятие. По ее словам, в пределах Европейского Союза нужно адекватное тестирование, последовательность, отчетность и обмен данными о короне. Последние данные показывают, что некоторые страны Европейского Союза переживают повторный всплеск заболеваемости короной. Уместно к этой теме прошу заметить, добавить, что жители Киева уже призвали соблюдать масочный режим в людных местах. В связи с тем, что Всемирная организация по вопросам здоровья призвала продолжить соблюдение масочного режима и социальной дистанции, чтобы избежать короны, поэтому киевлянам самым первым порекомендовали вернуться к масочному режиму в местах скопления людей для уменьшения риска. Но мы наблюдаем, где еще сделают новый призыв. Manau, Lietuvos gyventojų rekomendacijom dalinti nereikia, jūs viską žinote, dar kartą rodau šį ženklą. Paskubėkite, susistiprinkite sustiprinamąją dozę nuo šios pavojingos ligos ir jūs tikrai
numirsite sveikas. Galima ir taip pajokauti, bet čia aišku tik juokas, aš kalbu be abejo rimtai. Ukraina tęsia kontrpuolimą ir šiandieną viso pasaulio dėmesys buvo sutelktas į Vilnių. Viso pasaulio dėmesys, nes į Vilnių neplanuoto vizito atskrido Ukrainos prezidentas Vladimiras Zelenskis. Jisai susitiko su mūsų valstybės lyderiu ir štai ką pasakė. Aš labai dėkingas Lietuvai už skirtą paramą. Va tai pasakė. Todėl, kad tai yra mandagus žmogus. Taip pat atskleista nepriklausomame žmonių partijos portale, kad tai buvo ne tik dėkingumo vizitas. Zelenskis pasakė, jog Baltijos šalims, Lenkijai, na, to pačiu ir Ukrainai teko nesėkmė turėti tokį kaimyną kaip Rusija. Žodžiu, įvyko ir spaudos konferencija, buvo pasakytos padėkos, viskas buvo gražu, bet padėka padėkomis. Jeigu žmogus mandagus, jis visada padėkoja. Na, tačiau Vokietijos kancleris Olafas Šolcas perspėjo visą mūsų Europos bendruomenę, Europos Sąjungos bendruomenę, kad vis tik tai gražus žodžiai yra gerai, bet praktinių veiksmų ir finansų Ukrainai reikia kur kas daugiau. Ir Šolcas pasakė, per mažai. Tai liečia ir be jokios abejonės Lietuvą. Na, ir labai gerai, kad Šolcas sugėdino Lietuvą ir aš tikiuosi, kad mes jau artimiausių metų, jau praktiškai kitą savaitę, o gal ir šią savaitę skirsime kur kas daugiau pinigų Ukrainai, kad pergalė ateitų kuo greičiau, mūsų visų pergalė. Ukraina sako, kad šalies dronų pramonės mastai išaugo taip, kad įsigyti visus pagaminamus bepiločius nebepakanka lėšų. Pasak Ukrainos pareigūnų, reikia daugiau pinigų ir dar didesnės rinkos, kad kainos nukristų. Bet Ukrainos oro pajėgos sako, kad šaliai vis labiau trūksta oro gynybos raketų. Pastarųjų savaičių Rusijos atakos, per kurias paleista šimtai raketų, pareikalavo didelių išteklių. Europos partnerius didinti paramą Ukrainai ragina Vokietija. Raginu visus mūsų sąjungininkus Europos Sąjungoje padidinti pastangas Ukrainos naudai. Iki šiol daugumos bendrijos narių planuojamas ginklų tiekimas Ukrainai per mažas. Tikiuosi, tuo žodžius ginklų tiekimas Ukrainai yra per mažas. Tikrai išgirdo mūsų lyderį ir pasirūpins, kad tas tiekimas būtų daug didesnis. Reikia skirti kuo daugiau pinigų. Na, neturite ginklų, skirkite pinigus. Neturite dabar tiek daug pinigų. Pasiskolinkite, yra iš kur pasiskolinkite. Nesėdėkite sudėję rankų. Na, o kol vyksta Ukrainos kontrpuolimas, tam tikra prasme kontrpuolimas vyksta ir Lietuvoje. Laikas tuščiai negaištamas. Vilniuje tiesiama desovietizacija. Kaip jau ir minėjau, tai yra toks nepilnavertiškumo komplekso tokia akcija yra. Kitaip aš negaliu pavadinti. Pasižiūrėkim. Desovietizacijos komisijai nusprendus, kad Vilniaus Liudo Giros gatvės ir Petro Cvirkos aikštės pavadinimai propaguoja totalitarinį režimą, jos turės būti pervadintos. Vilniaus savivaldybė komisijos sprendimą sveikina ir teigia, kad jau vasarį pasiūlys gyventojams aptarti naujus pavadinimus. Gyventojams vasarį žadama pasiūlyti naujų pavadinimų, vyks diskusijos. Mes esame Europos sostinė, sena Europos sostinė, kuri tikrai turi labai didžiai ir gražią savo istoriją ir turi ką papasakoti ir manau, kad turime daugiau tos istorijos, kurią galėtumėm pasakoti savos nei tos kitos valstybės, kuri mums buvo primesta. Reiškia, visas tas laikmetis, kur buvo primesta tarybinė okupacija, tai čia jau ne mūsų yra istorija. Ten iš vis turbūt pasakoti nereikia. Ir tie žmonės, kurie kūrė sąjūdį, dalyvavo tose įvykiuose, atkūrė Lietuvos nepriklausomybę. Jie visi yra tarybiniai, jų nereikia, jos reikia nubraukti. Ne, pasak šitos merginos Kamilės, o tokių merginų Lietuvoje yra labai daug. Vat, sėdi mergaitė. Kaviniai visai būtų fainai sėdėtų, bet pasėdė mergaitė ir svaičioja apie kažkokią istoriją. Tai tada noriu paklausti, jeigu jūs jau taip domitės tą istoriją, tai ką jūs tiem turistams, sakykim, pasakosit? Pasakosit, kokiu būdu Vilnius tapo Lietuvos? Kas
galima sakyti, padovanojo Vilnių Lietuvai. Gal paminklą tam žmogui pastatysit? Du kaplius buvo viena laida, mes su Eduardu Vaitkum apie tai kalbėjom ir diskutavom, kad būtų labai gerai paminklas Stalinui. Kaip sakoma, prieštaringai vertinama asmenybė, monstras, taip, ten į Sibirą trėmė, ten visokiausių istorijų yra, bet Vilnių gražino tai kas? Stalinas? O kaip ten su Klaipėda buvo? Tai vat, aš tikiuosi, Kamilė pasirūpins, kad visos tos istorijos bus pasakojimos, tos turtingos istorijos. Ar jūs išbrauksite visą šitą laikmetį? Norėtumėt, norėtumėt. Todėl ir sakau, kad tai yra didžiulis nepilnavertiškumo kompleksas. Nežinau, iš kur jie tokie atsirado. Ir kas juos taip išaukliojo, kad žmonės gali bijoti savo istorijos, kokie jinai bebūtų. Bijoti istorijos. Jeigu istorijos bijo, tai ko dar tada gali bijoti, jau net baisu ir pagalvot. Gerai, šiek tiek apie atgrasimo naujienas, kadangi atgrasimas tai yra kiekvieno Lietuvos gyventojo pareiga, rūpestis ir beribės mintis apie tai. Taigi, vakar minėjau, kad dramatiškų periodų vystoma kritiškai svarbi karinių oro pajėgų aviacijos bazės infrastruktūra, aš čia stovė Nušauskas su kažkokiu, na, vystoma ta infrastruktūra ir investuoti pinigai, ir tai yra nuostabu, ir tai padės dar labiau atgrasyti. Taip ir skamba pirmasis sakinys mūsų publikacijoje, siekiant dar labiau atgrasyti Rusiją, nes o ką daugiau atgrasyti. Sausio 9 dieną Lietuvos kariuomenės karinių oro pajėgų aviacijos bazėje Šiauliuose atidarytas naujai pastatytas angaras sraigtasparniams. Ten bus vienas pradžioj sraigtasparnis, kuris atgrasys, po to 2-3, sako, gal net 4 bus. Aišku, visą tą techniką mes perkam ne iš Mozambiko, ne iš Naujosios Zelandijos, savaime suprantama, iš mūsų strateginio partnerio Jungtinių Amerikos valstijų. Jie leidžia mums nusipirkti. Įsivaizduot, kokie jie geri. Leidžia. Ir mes įsigėjom, ir mes atgrasysim. Ir ta pačia atgrasimo tema vakar kalbėjo, apie ką daugiau galima kalbėti, ir Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen, atsakinėdama į aštriausius valstybinio transliuotojo diktorės Pumprickaitės klausimus. Ir, nu, labai teisingai pasisakė, aš taip ir pasirašiau savo. Komfortabilus svetimų valstybių karių buvimas Lietuvoje garantuoja didelį Lietuvos saugumą. Aš taip interpretavau Čmilytės Nilsen pasakymą. Nes jeigu tie kariai, kurie čia atvyksta į Lietuvą ir guldys galvas už čia gyvenančių žmonės, už mūsų teritoriją ir už viską, jeigu jie čia jausis nekomfortabiliai, nu, prastesnės sąlygos ten, tai aišku, saugumas mūsų gali ir sušlubuoti. Jeigu jie čia jausis kaip inkstai taukuose, na kaip namie ir dar geriau, sakoma, svečiuose galima dar geriau pasijausti, saugumas mūsų bus absoliučiai beribis. Pasiklausykim Seimo pirmininkės. Pirmosiomis naujų metų dienomis apsilankėt Pabradėje, kur yra Jungtinių valstijų rotacinių pajėgų kariai. Ir taip, sąjungininkai labai svarbu, bet ir patys turime būti pasirengę sutikti tokį agresyvų kaimyną, jeigu jis norėtų čia įžengti. Užsienio reikalų ministras sako, kad mūsų pasirengimas deja, bet nėra toks, koks turi būti, ir žadėjo inicijuoti parlamentinių partijų diskusiją apie tai, kokia turėtų būti naujoji gynybos strategija. Kas jums yra žinoma apie šitą diskusiją? Galbūt jūs jau gavot kvietimą kaip Seimo pirmininkė arba galbūt kaip partijos pirmininkė, gal jūsų partija gavo? Tai visų pirma, diskutuoti apie tai, ką dar galime padaryti tam, kad mūsų pasirengimas gintis, mūsų visuomenės pasirengimas, suvokimas grėsmių yra labai svarbi ir yra būtina. Tęsiantis Rusijos agresijai Ukrainoje, nematant jokių ženklų, jog Rusija savo retoriką ar savo veiksmus kažkaip keistų, atvirkščiai darosi tik agresyvesnė, ir retorika, ir veiksmai, ir grasinimai NATO valstybių atžvilgiu, natūralu, kad Lietuva privalo savo namų darbus daryti, ir lankydamasi Pabradėje taip pat džiaugiausi matydama, kad dedamos didelės pastangos, kad mūsų sąjungininkų kariai jaustųsi
gerai, jaustųsi patogiai, turėtų puikias sąlygas. Ir manau, kad Lietuva gali tapti ir gali siūsti tą signalą sąjungininkams, kad štai į Lietuvą atvykus čia yra geros sąlygos būti, čia yra geros sąlygos dirbti, treniruotis ir, na, ir stiprinti tuo pačiu ir mūsų saugumą. Gerai, patogiai būti, jaustis patogiai, jaustis gerai, kad jeigu prasidės netyčia karas, kad jie patogiai tame kare jaustųsi irgi gerai jaustųsi, būtų patogu jiems labai čia būti, labai viskas gerai, kad būtų, ir tada jie kariautų irgi gerai. Nu, ką aš galiu pasakyti, nu totalios nesąmonės. Ir keliu dar kartą tą patį klausimą, prie ko čia vokiečių šita jūsų brigada? Ir dar kartą klausiu, paaiškinkit, kodėl ne prancūzų, ne italų, ne jungtinės karalystės, ne norvegų, ne ispanų, ne lenkų, kodėl vokietijos. Ką jūs čia sugalvojat per nesąmonę? Vokietis eis mirt už Lietuvą, taip? Net ne NATO, vokietis eis mirt už Lietuvą, taip? Nu kągi. Kągi, gerai. Bet atsakymų į šitą klausimą tikrai reikia. Vis grįžtų mintimis prieš keletą dienų įvykusio nesusipratimo, tai pavadinkim, štai yra ir nepriklausomam žmonių partijos portale, ta publikacija pasijuto priblokšti. Bidenas 4 dienas nieko nežinojo apie Pentagono vadovą. Na, jūs žinot tą istoriją, mes šiek tiek buvom palietę. Tas, žodžiu, gynybos sekretorius Lloydas Austinas buvo dingęs. Sako, susirgo ten, kažkas jam buvo su sveikata, ligoniniai, bet niekas apie jį nežinojo. Tai jūs įsivaizduojat? Niekas apie jį nežinojo. Ar jūs galite įsivaizduot, kad niekas nieko nežinotų apie mūsų kariuomenės, pavyzdžiui, vadą Rupšį arba apie Anušauskinių KGB sąrašų skelbėją krašto apsaugos ministrą Arvydą Anušauską? Dingo, nėra. Vieną dieną nėra, antrą dieną nėra, trečią dieną nėra. Ir gerovės valstybės kūrėjas, valstybės lyderis Gitanas Nausėda, vyriausias karinių pajėgų vadas. Kur? Nėra. Ir taip kiekvieną dieną. Nėra, nežinom, kur yra. Tai tiesiog yra iš principo neįmanoma. Tai yra beprecedentis atvejis. Kas čia vyksta? Kaip galėjo dingti? Jūs pagalvot, kas galėjo atsitikti? Jeigu vat Putinas, kadangi jis, jūs žinot, pradžiai norėjo pulti Japoniją, po to jis ir Lietuvą norėjo pult, bet galiausiai užpuolė Ukrainą. Vat jeigu jis būtų sumanęs tomis dienomis, kai buvo dingęs šis amerikietis, vat taip jis atrodo, pasižiūrėkime, kad čia šalia Bideno sėdė amerikietis, gynybos sekretorius, jisai sugalvotų Putinas užpulti Jungtinės valstijos. A, taip sakytų, jisgi beprotis, jis tiesiog puola iš neturėjimo ką veikti. Tai kas, kaip tada viskas būtų? Nesuvokiama. Ir man įdomu tai, kad niekas kol kas plačiau taip ir nepaaiškino, kas čia atsitiko. Kaip toksai pareigūnas tokiu įtemptu metu staiga dingsta. Ir niekas nežino. Net Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas 4 paras nežinojo, kur dingo. O jeigu į rusai būtų pagrobę? Ten, kiek agentų Amerikoje yra, ten tie trampistai, tai praktiškai visi putinistai. Tai yra agentai, žiūrėkit valstybinį transliuotojų, kitus panašius skandalus, tai sužinosit visą tiesą. Įsivaizduojat, skandalas, man neramu. Ir atsakymo, tiesą sakant, aš neturiu. Tai dabar, kadangi pakalbėjom apie amerikiečių lyderius, dabar pakalbėsim ir apie Lietuvos lyderius, bet iš karto po socialinės reklamos. Aš nesu toks geras istorikas kaip Gabrielius, bet mano viduje yra toks įvaizdis, kad mes jau nebesam 39-ais. Mes jau pasipriešinom ir mes jau kovojam. Mes esam maždaug apie kokius 42 metus. Tai toks vat, diskursas. Taigi, dabar ką tik parodėta socialiniai reklamoj Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkas Žygimantas Pavilionis vakar dalyvaudamas Lietuvos ryto televizijoje tiesiai, šviesiai pasakė, nepavyko jam nuslėpti, kad mūsų gerovės valstybės kūrėjas
mūsų valstybės lyderis Gitanas Nausėda apsimelavo. Melagis. Va tiesiai šviesiai pasakė. Melagis. Žinote, kad būtų aiškiau, spauda skelbė tą informaciją, kurią aš dabar paklausiu. Ponia Kreivienė, Kreivio žmona, buvo numatyta ambasadorė į Londoną, tačiau į Londoną išvažiavo Bajarūnas. Kadangi Nausėda su Gabrieliumi Landsbergiu susitarė, paprastai tariant, na, įvyko mainai, Gabrielius praleidžia Nausėdo žmogų Bajarūną į Londoną, tada Nausėda sako, gerai, Gabrieliau, tavo žmogus, tai yra Kreivienė, važiuoja į Romą. Ir taip ir atsitiko. Taip buvo. Ne, ne taip. Visi mes turim tam tikras tvarkas sukūrę. Tiek Urkas turis tvarką, kaip tie dalykai vyksta. Kad prezidentūra, kuri badė akis mums čia geras porą savaičių, per 33 metus neturi jokios tvarkos ir jokių skrimo kriterijų. Bet, ir manau, tas polimas ministerijai, kad jinai neturi tvarkų, yra dėl to, kad pridengti, kad patys neturi tvarkų. Tai yra... Galim pasakyti tiesiai šviesiai. Prezidentas melavo, sakydamas, kad jam nebuvo pateiktas kandidatas į Lenkiją, profesionalus, jis buvo pateiktas laiku. Kiek aš atsimenu, jeigu, pavyzdžiui, Jungtinėse valstijose ten labai aukštas koks nors pameluoja, nu, ar prezidentas, tai ten jam impeachmentą daro tada už melagystę. O čia kaip bus? Mūsų lyderis pamelavo, taigi nemeluos Pavilionis, aš manau. Aišku, kad nemelo, žodžiu, skandalai ir skandalai. Bet dabar truputį pakalbėkim apie prezidento rinkimus, kurie kaip ir nevyksta Lietuvoje. Nu, formaliai jie kaip ir yra užsiregistravusi, kokie 7 gal šiam momentui. Dar keli tame tarpe Nausėda, premjerė Šimonytė dar neužsiregistravę, bent kiek vakar dar mačiau. Neskuba, ten iki kažkelintos dienos galima tą daryti, jie neskuba. Gal dar kažkas atsiras, nu, gal bus koks 10 kandidatų, bet iš esmės nieko nevyksta. Jie kol kas skelbia tik tai tas apklausas, aš turiu omeny valstybinį transliuotojų ir nepriklausomus užsakomosius kanalus. Kaip tos apklausos daromas, tai daromas labai paprastai. Ką jūs norėtumėte matyti prezidentu? Veryga, Arvydą Sabonį ar... Nu, ką tenai, nežinau ką, dar kokį nors. Nu, ir jūs atsakot. Ir pagal ir va sako, va tai va žmonės pasisako už to žmonės. Tiesiog tai manipuliacija tos apklausos, bet žmonės, kai nežino, kaip tai daroma ir tai kalama į galvą, non-stop, tai atrodo, kad tie žmonės ir yra populiarūs. Va čia neseniai girdėjau, kad slapto kankinimų kalėjimo įkūrėjas, prezidentas Valdas Adamkus yra... Rekordininkas, man atrodo, 28 kartus pateko į populiariausių politikų penketuką. Įsivaizduojat? O kodėl pateko? Todėl, kad įtraukė apklausas. Įtraukit Brazauską, Brazauskas pateks. Nu, bet taip daromos apklausos, tokia yra tvarka. Ir rinkimai kaip ir nevyksta. Ir čia vat kelias dienas iš eilės mes apie tai kalbėjom, apie tokius globalesnius dalykus, apie karą. Ir mano kolega, ne centro ekspertas, Ainis Petkus, jisai išdėstė motyvus pasisakydamas, kodėl Nausėda praktiškai dabar yra vienintelis, kuris laiko tą frontą. Na, kas nematėt, pasižiūrėkit tas laidas, neįsiu į detalės, kuris laiko tą frontą, kad nebūtų Lietuvoje karo. Jis daro absoliučiai viską, ten kalba nesąmonės, taip toliau, būtent jo institucija dirba, pats ten net Nausėda, netaip svarbu, dirba, kad tik nebūtų karo, kad tik karas vyktų Ukrainoje, kad tik nustumt. Atseitis laikosi tokios pozicijos. Ir racijos tame yra, žinant, ten Jungtinių valstijų, Britanijos, ten visų Vatikanų, visas tas jėgas, viskas aišku. Ir dabar žiūrint į tą ambasadorių pasistumdymą, kur Nausėdos kompanija nori savo žmogų, Pavilionio ir Landsbergio Gabrieliaus kompanija nori savo žmogų ir vat jau nesugeba paskirti ten į Lenkiją ilgą laiką, man atrodo, Azerbaidžiane nėra, Britanijoje ten pačioj irgi ten su ambasadoriais niekas. Nu, vyksta tie dalykai ir Ainio nuomonė, kad būtent Nausėda laiko tą frontą ir jisai darys, koks jis bebūtų blogas, darys viską, kad čia nebūtų karo, kas be jokios abejonės yra vienareikšmiškai labai svarbu.
Ir mano kolegos nuomonė, visi kiti, kurie kandidatuoja, jie yra prieš Nausėdą, atiminės iš jo balsus tam, kad garantuotai nugalėtų koks nors, kaip sakoma, Landsbergių bendruomenės atstovas, kurių ten turbūt yra ne vienas. Taip daro, bet kuris. Bet čia man tada iškylo klausimas ir aš vat jo klausiaus vakar, tiesiog galvojau, svarčiau, ką jisai pasakė, o šiandien jo nėra, gal rytoj bus, jisai galės irgi argumentuoti, nes greičiausiai girdės, ką aš kalbu. Aš tada galvoju, viskas ok, tada tinka labai daug įvairių kandidatų, nesvarbu ir tų socdemų, jeigu bus, ir žaliųjų valstiečių, ir teisininkas Ignas Vėgėlė, ir Dainių Žalimas, ir generolas Tutkus, jie visi rodomi toj valstybiniai žiniasklaidai, juos laiks nuo laiko pakalbina nepriklausomi užsakomieji kanalai. Kokie bebūtų, visus jos rodo tam, kad atimtų balsus iš Nausėdos, kuris vienintelis turi atlaikyti tą baisų į frontą. Bet čia aš tada pamąsčiau apie Eduardą Vaitkų, kuris irgi kandidatuoja, bet yra visiškai užblokuotas. Yra visiškai užblokuotas, jūs žinote, jo nepublikuoja niekas, nei LRT, BNS irgi neleidžia, nors ir pinigai sumokėti, negalima. Jo minčių skelbti negalima, jo mintis skelbė va, tokie kaip ekspertai EU, gal dar keletą nedidelių ir viskas. Ir tada man pasidaro truputį keista ir kyla klausimas, o kodėlgi Vaitkaus ne, jeigu jisai irgi toje pačioje pusėje, kodėl jis yra ignoruojamas? Jeigu tas Vaitkus yra visiškas nulis, tai rodykit Vaitkų kaip marginalą, cituokit, kokias jis nesąmonės skelbė. Ir viskas tvarkoja. Už Vaitkų kažkokie marginalai balsuos. Ir vėlgi keletą procentų atims iš to pačio Nausėdos. Ir tada aš imu galvot, o gal būtent tai, kad deklaruoja Vaitkus, ką draudžia skelbti LRT ir vyriausia rinkimų komisija sako taip, LRT yra teisi ir visi tie, kurie nepublikuoja Vaitkaus, daro teisingai skelbę vyriausių rinkimų komisiją ir kabinėjasi prie Vaitkaus, kad jisai tenai kažką netaip daro. Tai aš tada pagalvau, gal reikia kitaip tada žiūrėti šitos prezidento rinkimus, bent jau šiame etape, žiūrėti ne koks aukštas gražus, žemas negražus, plonas ar storas, o būtent ką deklaruoja kiekvienas iš šitų esamų kandidatų. Ir aš dabar pradėjau rinkti tų visų kandidatų į kandidatus, taip reikėtų sakyti, tokias rinkiminės nuostatas, tokias gairės, kaip tokias apibendrintas. Ir galiu pasakyti, kad visus tos kandidatus, mano požiūriu, ir manau, aš neklystu, jeigu klystu, tai labai nedaug, visus jos vienyje vienas kertinis dalykas. Tai yra NATO ir Europos Sąjungos taip vadinamos vertybės. Jie visi kaip vienas šiuo klausimu. NATO ir Europos Sąjunga yra nepajudinama. Visa kita galim kritikuoti, galim sakyti, bet NATO ir Europos Sąjunga yra neliečiama. Ir tie, kurie kelia klausimus, o Vaitkus kelia klausimą, tai palaukite, o kaip čia? Taip, mes esam, bet kaip čia taip atsitiko, galbūt ten kažkas neteisėtai su konstitucija, kažkas net... Nesvarbu, nes yra NATO ir Europos Sąjunga yra neginčiama. Ir šitoj vietoj mano požiūriu, ypač tada, kai Vaitkus paskelbė, taip galima netgi pasakyti hipotetiškai pirmosius darbus, kuriuos jis darytų, jeigu taptų valstybės vadovu, kas yra labai įdomu, tą galėtų paskelbti visi kandidatai į kandidatus. Tai aš matau, kad jisai išsiskiria ir labai ryškiai išsiskiria su savo deklaracijomis, ką jisai darytų. Ir tada aš dar pagalvojau, okei. Pagal Ainio versiją, o pas mus demokratija, va to aš ir žaviuosi pats, kad pas mus yra totali demokratija, galimos įvairiausios nuomonės. Mes tarpusavyje ginčiamės, ieškodami kažkokių atsakymų į klausimus ir taip toliau. Ir remiantis Ainio pasakymu, Nausėda bet ką darys, viską darys, kad čia nebūtų karo. Sveikintina, labai gerai, palaikau. Bet iš esmės tą patį sako ir Eduardas Vaitkus. Būdamas marginalų. Ne karų. Ir daugiau ten yra, kurie sako ne karų, bet Vaitkaus kitoks sakymas. Jisai sako, jisai nekalba tokių dalykų, kaip pavyzdžiui, kad jis tiesiog nekalba nesąmonių. Jisai sako, pirmi darbai, aš
kalbėsiu su mūsų priešais pirmaisiais, tai pirmiausia Baltarusija, Rusija, Kinija reikia, organizuosiu iš pirmos dienos vizitus, kol ten suorganizuos, ir kalbėsiu su tais, su kuriais nemaloniausia kalbėti. Mūsų lyderiai ir dabartinis lyderis nekomunikuoja, iš viso nekalba. Ir aš manau, kad geresnis variantas, jeigu būtų kalbamasi, jeigu nenorim karo, telefonu, nežinau kaip, traukiniu, turi važiuoti lyderis, kaip sakoma, pas didžiausią priešą, pas Lukašenką ir Putiną, ir kalbėtis, kad to karo nebūtų. Aš tiesiog svarstau, o ką kalba, pavyzdžiui, Gitanas Nausėda? Nors jisai daro viską, kad karo nebūtų, bet jis kalba, kad reikia BVP didinti atgrasimui, besaiko kišti pinigus, kur Anušauskas labai džiaugiasi, kalbėti vat, įvairiausias ten nesąmonės, kad tenai, jeigu čia mes taupysim atgrasimui, tai pensijas kas mokės? Kas mokės pensijas? Pensijas mokės mūsų priešas. Tad kitko, pasižiūrėkim, kaip, kad neapgalvotumėt, kad šiais įgalvojo, kas nematė, kad iš tikrųjų taip Nausėda yra pasakęs. Tol, kol aš esu savo, reiškia, pareigose, aš tikrai sieksiu, kad mes suprastumėm vieną paprastą dalyką. Jeigu mes norime pataupyti savo krašto saugumo sąskaitą, tai taip, žinoma, mes galime pensijas gauti ir iš kitos valstybės. Mums mokės tada pensijas kita valstybė. Ar mes to norime? Mes turbūt to nenorime. Be abejo, nenorime, bet negazdinkite tą kitą valstybę. Nereikia gazdinti. Aš tiesą, kad nežinau, kokia čia ta valstybė skubanti mokėti pensijas tiems mūsų pensininkams. Visiškai idiotai būtų, bet aišku, tenaigi idiotai rytuose sėdi, be jokios abejonės. Na, pavyzdžiui, prisiminus Nausėdos poelgį su pilietybės atėmimų iš ledo čiuožėjos Drobesko. Atrodytų visišką nesąmonę. Ten Landsbergiam to, jų bendruomeniai tas patinka, bet kodėl tą padarė Nausėda? Kam to reikėjo? Čia jis prieš ką pasipuikuot galė? Taip jisai darys viską, kad nebūtų karo, bet kam tada daryt vat, šalia lygiai grečiai vat, tokias visas nesąmonės? Aš tiesiog sau nerandu atsakymo. Kodėlgi Nausėda negalėtų, jis jeigu laikosi tokios pozicijos, tai kodėl jis negalėtų kalbėti kaip, pavyzdžiui, kaip Vengrijos Orbanas, o tiesiai šviesiai, šokdina visą Europos Sąjungą. Ir jam milijardus net gražina, todėl kad, kietas politikas, kiek čia, 10 milijardų gražino. O Ukrainai vis tiek Europos Sąjunga neskiria 50 milijardų, nors ir gražino Vengrijai, sako, nieko nebus. Taigi aš nesuvedu vieno dalyko, kam reikia kalbėti ir daryti nesąmonės, nors tu darai viską, kad čia nebūtų karo. Okay. Na ir pavyzdžiui, kai aš pasižiūriu vat, šitą nuotrauką aš prisimenu pasaulinę koronaviruso pandemiją ir mūsų valstybės lyderis sėdėdamas vienas kabinete, didžiuliame prezidentūroje ten didelės erdvės, su pirštinėmis, su respiratoriumi, priešais kompiuterį. Na, aišku, čia galima juoktis, galima nesijuokti, be jokios abejonės, čia buvo fotosesija, nes ten sėdi taip realiai gyvenime, ne. Bet kam to reikia? Jūs man galite atsakyti? Kam reikia? Aš pritariu Ainio nuomonį, kad tai yra žmogus, už kurio yra globalios jėgos tam tikros kitos, kurios nenori to karo, viskas taip, okei. Jeigu taip yra, okei, bet kam šalia to daryti nesąmonės? Aš šitoj vietoj iš principo nerandu atsakymo. Ir tada, ką aš matau? Prisiminus pandemiją, juk mūsų gerovės valstybės, kurie sakė, reikia visiems vaistą į petį, kad 90% Lietuvos gyventojų su vaikais tame tarpe gautų tą vaistą, kaip sakoma, į petį. Kam to reikėjo? Kodėl taip kalbėjo mūsų valstybės lyderis, kuris nenori ir viską daro, kad nebūtų čia karo? Kam tokios nesąmonės buvo reikalingos? Būtent į tai aš nerandu atsakymų ir vat vakar po laidos labai ilgai apie tai galvojau ir atsakymo, tiesą sakant, kol kas aš dar aš dar neturiu. Bet pagalvau taip,
Čia vėlgi hipotetiškai. Aš manau, kad Eduardui Vaitkui šansų tikrai yra, nu, kalbėsiu labai švelniai ir kukliai, labai minimaliai yra. Nes, nu, šitoj sferoje, politikoje, bet kokiu atveju turi būti matomumas. Jis yra visiškai uždarytas. Ta pramušti turbūt bus neįmanoma, iki pat bus viskas daroma, jie turi technologijų, kaip tą daryti ir taip toliau. Bet juk ne tame esmė. Aš į Eduardą Vaitkų žiūriu kaip į idėją, kaip į mintį pirmiausia. Tai čia ne apie pergalę rinkimuose dabar eina kalba, eina apie idėją, apie keliamus klausimus. Tokius klausimus, kurių nekelia kiti, nekelia, bėga, bijo. Bijo tiesiog kalbėti, net pasiginčyti bijo, net viešai susėsti bijo, nes nu negalima. Po to ten pasigirsta, vat aš labai nusivyliau generolo Valdo Tutkaus ten komandos žmonių pasakymu, kad Eduardas Vaitkus ten su kitais ruošiasi kurti partiją, kuri, žodžiu, ten kažkaip norės atkurti visą tą tarybų sąjungą, kad mes ten patektume. Nu, tiesiog kažkokios nesąmonės. Generolas Tutkus kol kas to nepaneigė, nežinau, ten buvo ir Zigmas Vaišvilai tai painiotas. Nu, kalbamos nesąmonės, bet aš kalbu iš principo, kad nėra jokios diskusijos. Ir tai, kad deklaruoja Eduardas Vaitkus, nes jis irgi prieš karą yra pasakęs, ką darytų, kad to karo nebūtų, kas nuo jo priklauso. Būtent jisai kalbėtų su pirmaisiais lyderiais. Nausėda irgi tą patį neva tai daro. Tai yra nuostabu. Bet mano tokia mintis, vat, būtų labai šaunu, jeigu nu, hipotetiškai, jeigu susikautų realiai vat, tokios dvi skirtingos pozicijos. Ta prasme, abi prieš karą ir daro viską, kad karo nebūtų. Bet tuo pačiu visais kitais klausimais na, nuomonės yra skirtingos. Jau mano tų minėtų klausimų, ką aš kalbėjau apie ten pandemijas, ten, nu, žodžiu, atgrasimo mokesčius ten ir visa kita. Tai yra skirtingos nuomonės. Tai politikoje ir turi būti susidurti dvi skirtingos nuomonės. Nes kitais klausimais visi likę kandidatai, nu, jie praktiškai sakau, jie vieningi. Mes už NATO ir Europos Sąjungą ir tai yra nediskutuotina. Jie net bijo diskutuoti. Tai štai tokios mano mintis ir ką aš dar galiu pasakyti, kad Eduardas Vaitkus, kas man yra svarbu, yra vienintelis, kuris nebijo ir nevengia kalbėti progai pasitaikius apie pedofilijos ir žudimų istoriją, o mes šiandien vėliau apie tai irgi dar pasikalbėsim, nes vis tik tai disidentės mūsų 2018 metais Nijolės Sadūnaitės iškeltas klausimas dėl Deimantės Kedytės iki šiol neatsakytas, o nuo klausimo pateikimo jau praėjo jau 6 metai. Tačiau niekas nepasikeitė. Ir tas klausimas, na kaip žaryja, aktualus ir šiandieną. Ir aš vėliau parodysiu, kas šiandien buvo kalbama valstybinio transliuotojo eteryje, kai nu, buvo dalinamasi nuomonėmis apie tą pradingusio dabar jau rastą mergaitę. Kaune pasirodo pedofilijos ir žudimų istorija, nu, tarsi šiandien buvo visiems jinai labai aktuali ir visą laiką su ta istorija kas nors yra lyginama. Taigi yra mano tokios mintis, galbūt atsiprašau padrikos, bet aš tiesiog bandau aiškintis, nes nors mūsų programa va šita 2+ propagandinė, agitacinė, bet ir šviečiamoji, ir diskusinė, ir kokia tik tai norit. Mes keliam klausimus. Mes nebijom kelti klausimų, nors pas mus kartais, aišku, užgriūna ir policininkai kratydami, ir tam tikri veikėjimus po teismų staso, ir po prokuratūros staso, bet tai yra normalu. Karas yra karas, kaip aš sakau. Na, atėmė. Kaip nors įsisuksim su jūsų pagalba ir sukomės. Žodžiu, aš tiesiog keliu klausimus, atsakymų į tos visus klausimus aš neturiu, bet asmeniškai aš norėčiau, kad susėstų ir mūsų valstybės lyderis padiskutuotų su Eduardu Vaitkum. Aš visiškai nesakau, kad Eduardas Vaitkus yra nu, tobulas ir taip toliau. Ir ten, aš su juo sakau, labai daug pasiginčių ir man atrodo, tie žmonės, kurie yra na, šalia jo, sakykim, kurie kontaktuoja, tai Eduardui Vaitkui yra svarbiau išgirsti kritinių žodžių, kažkokių pastebėjimų, negu sakė, oi kur, ačiū jums, oi Eduardai, ačiū. Na, tai tą gali daryti eilinis rinkėjas, kuris daugiausia pagal simpatiją, antipatiją gali rinktis, bet tie, kurie yra šalia jo, na, turi pateikti kritiką
bet tą kritiką, mes irgi tuo apie tai pakalbėsim, pateikti ne viešai drapstytis, o tiesiog diskusijose susirišus per programėlę ir diskutuoti. Tai tiek. Norėjau pakalbėti apie prezidento rinkimus ir dabar noriu atsakyti į komentatorių ir žiūrovų klausimus dar dėl vieno iš esmės susijusio klausimo. Visuomeniniuose tinkluose, YouTube platformose kai kur pasirodė va tokie komentarai ir tokios nuomonės, esą tai Audrius Nakas tenai reguliuoja Eduardą Vaitkų, daro jam ten kažkokią įtaką, kažko neleidžia, Eduardas Vaitkus turi atsiklausti. Jeigu Nakas pasako negalima, tai tada Vaitkus ne, negalima, sabotuoja viską čia. Sugalvojo laikraščio pavadinimą negerą, kurį reikėjo sugalvoti. Nu, viską liepia daryti. At ką liepia daryti Nakas Eduardui Vaitkui, tą Eduardas Vaitkus ir daro. Na, tai turbūt, nu, kiek žmonės mąstantis turbūt supranta, kad nu, nelabai tai yra realu. Nu, va, ten Nakas neva tai skrajučių ten nenori dalinti, lipdukų nenori gaminti. Na, visos šitos, štabo tenai kažką netaip daro, aš štabui vadovauju, pasirodo, štabas yra. Bet visą tą nesąmonę, vietoj to, kad paklaustų manęs, paklaustų Vaitkaus, pasodintų mūsų abu, tie, kas nori tą sužinoti iš tikrųjų, kalbama, na, už akių. Ir žmonės, aišku, tie, kurie nežino, jie kartais ir pasimeta. Tai aš galiu pasakyti, kad nieko panašaus nėra ir būt negali. Ir tik tai paprašyčiau, na, nelaikyti Eduardo Vaitkaus visiškų idiotų ir medūzą. Tai yra labai kietas žmogus. Aš pasikartosiu, aš nenoriu ditirambų gėdoti. Kaip ir kiekvienas žmogus, jis yra žmogus. Bet tai yra žmogus stiprus, žinantis, ką daro, turintis tam energijos. Ir šitoj vietoj, žinot, kodėl man patinka Eduardas? Viena pagrindinių priežasčių. Žinot, kai būna, ateina kokie nors rinkimai, tada kažkokia grupė žmonių eina pas kažkokį žmogų ir sako, nu, žiūrėkit, čia bus taip ir taip, gal sutiktume taip, mes čia, nu, o tas žmogus sako, oi, ne, nu, nežinau, gerai, jeigu jau tai prašo, tai nieko panašaus nebuvo. Visa tai, ką daro Eduardas Vaitkus, tai yra jo iniciatyva, jo energija ir nieko kito. Tie keletas žmonių, kurie artimiau su juo dabar bendrauja, tiesiog prisideda savanoriškai. Todėl dabar informuoju. Bet visą tai, ką aš pasakiau, ten skrajutės, lipdukai, laikraščiai, ten pavadinimai, viskas yra melas. Nu, gerai, ne melas, pavadinkim, netiksli informacija, kad niekas neįsižeistų. Pavadinimas laikraščio Lietuvos konservatoriai, kuris yra nuostabus. Tai yra Eduardo Vaitkaus. Skrajutės ten kažkokias platinti, neplatinti. Manęs Vaitkus paklausė dėl lipdukų. Aš atsakiau savo nuomonę, sakau, nu, žinot, Eduardai, galima, bet sakau, nu, prasmės aš asmeniškai nematau, bet jeigu tinka, reikia darykit, jeigu kas nors to užsims, ar kas parašus rinks. Aš iš karto Eduardo Vaitkui pasakiau, nei vieno parašo aš asmeniškai nerinksiu. Ir tą Eduardas puikiai žino. Aš sakau, turi būti žmonės, kurie už tai atsakingi to užsiima. Taip mes, kiek galėsim, tiek sakysim, pasirašykite elektroniniu būdu, ar ten kokie, jeigu punktai bus, eikite tenai pasirašykite. Bet asmeniškai aš tik uždėsiu pats vieną savo parašą elektroniškai. Tai ir viskas. Tiesiog aš fiziškai nespėjau. Taigi noriu pasakyti, kad Eduardas Vaitkus iki šios akimirkos, skirtingai turbūt negu visi kiti kandidatai arba beveik visi kandidatai, absoliučiai jokio štabo neturi. Tai yra vienas kaip pirštas. Nors sakyt, kad kaip pirštas irgi būtų netikslu, kadangi yra žmonės, su kuriais jis kontaktuoja. Bet jokio štabo nėra. Šiam etape yra idėja. Ir mes stebime tiesiog situaciją, kiek žmonių tą idėją, tos mintis, kurias deklaruoja Eduardas Vaitkus, gali sudominti. Taip jau po truputėlį planuojama, kas užsims organizaciniais reikalais. Nes esmė yra paprasta. Jeigu nebus surinkti parašai, na, tai
visos pasakos, kaip sakoma, ir baigėsi. Jeigu pavyks surinkti parašus, tai bus mega žingsnis į priekį, mano manimu, ir tai jau bus labai, labai didelis pasiekimas. Aš nežinau, kaip bus, yra žmonių, kurie šiais klausimais už mane 100 kartų geriau nusimano. Aš tikiuosi, tie žmonės padės visą tai organizuoti, aš tikiuosi ir žiūrovų tarpų, ir skaitytojų mūsų tarpo, na, atsiras ir žmonių, kurie padės, savanoriai kokie bus ir taip toliau. Taigi noriu pasakyti, kad jeigu jūs kažkur internete skaitote kažkokius komentarus, jums kyla klausimą, nes aš ir tokių piktybinių mačiau komentarų, kurie kartoja va, tas nesąmonės, nu tai paklauskit tiesiai šviesiai Eduardo Vaitkaus, užduokite mums per ekspertą EU klausimus ar per YouTube platformą ir mes į juos atsakysim. Tik noriu pasakyti tiem, kurie ar iš gerų paskatų, ar iš nesupratimo daro ir pasakoja tiesiog pasakas, na, nelaikykite Eduardo Vaitkaus idiotų. Tokia, nu, bevalia kažkokia būtybė. Taip tikrai nėra. Tai yra kietas žmogus, drąsus žmogus ir bent jau ekspertai EU, kolektyvas darys viską ir prisidės viskuo, ko gali, kad, na, kad tos idėjos kuo plačiau sklistų ir kad visas šitas reikalas, na, būtų kuo labiau sėkmingas, kiek įmanoma, kad jis būtų sėkmingas šiam etape. Tai turbūt šiuo klausimu praktiškai aš viską pasakiau ir tada socialinė reklama ir šiek tiek naujienų bus svarbių labai iš užsienio. Pagal Jungtinių tautų laimės indeksą, čia iš tikrųjų yra kur nustepti, kad apie Lietuvą galime kalbėti proveržį laimės suvokime ir jausenoje. 20 pozicija iš 57. Šuolių turime ir importe. Taip, šuolių turime ir importe. Ir pabaigsiu tik temą prieš perinam prie užsienietiškų žinučių kelių. Vakare sutikau vieną žmogų. Dabar nesakysiu kokį, tai žinoma žmogus. Ten vienu reikalu mes pakalbėjom. Užsiminėm ten ir apie prezidento rinkimus, kaip kas, nu, tokių po politinių dalykų. Labai trumpai mes pasikalbėjom. Jisai man sako, žinai, eina kalbos, kad tu tenai kartu su Vėgėle. Jūs kartu ten kažkur mokėtės, jūs ten geri draugai, jūs ten viena hebra. Aš sakau, žinai, sakau, nu, aš jį žinau kaip žmogų, kaip teisininką, bet aš jo net gyvenime gyvai nesu matęs ir niekaip nesu kontaktavęs, išskyrus tai, kad mano kolegos iš studijos kelis kartus bandė susisiekti su Ignu Vėgėle, kad, nu, galima būtų įpakalbinti, bet kol kas, na, kol kas nepavyko to padaryti. Štai ir viskas. Tai tik noriu pasakyti, kokios nesąmonės skleidžiamos. Todėl, jeigu iškyla, kad ir pats idiotiškiausias klausimas, kreipkitės į pirminį šaltinį. Netikėkite visomis tomis paskalomis ir negaiškite laiko. Na, o vakarų Europoje vyksta protestai, vakar rodėm ir Lietuvoje protestai vyksta. Ir tarp kitko, komentaruose žmonės supyko, kad mes rodėm mūsų ūkininkus, kurie degino laužus. Noriu patikslinti, ne dėl laužų deginimo. Kas kaip gali, tas taip protestuoja. Ir būtent toj atkarpoj, kurią aš parodžiau video, į ką mes atkreipėm dėmesį. Galimai rusiški grūdai patenka į Lietuvą, todėl čia ūkininkam kenkia. Ir tą sako ne diktorė, o tą pakartoja tas protestuotojas, kad čia, nu va, čia va, tie grūdai kažkokie ten iš tų šalių negerų patenka. Nu, nereikia kalbėti nesąmonių. Aš suprantu, kad dabar yra mada. Nu, gali bet ką kalbėti, pasakysi, rusai, svoločiai ir jau viskas. Viską, ką darai, jau viskas tinka. Nereikia to daryti. Kvailai tiesiog atrodo. Taigi, prie Vokietijos ūkininkų prisijungs ir Niderlandų, Olandijos ūkininkai. Taip pat jie blokuos kelius ir taip toliau. Ir kaip supratau, prisijungs ir dar daugiau valstybių ūkininkų. O šiaip tai neblogi protestai, kadangi, nu, tie traktoriai yra didžiuliai. Tai ten viską užkemša, nu, ir viskas stoja. Kaip sakoma, ekonomika gali gerokai pristabdyti, vat ir Prancūzijoje, ir Belgijoje konsoliduojas su tais Vokietijos ūkininkais. Nu, tai gal va šitoj vietoj tie ūkininkai ir padarys kažkokį proveržį ir Europa pradės būsti iš viso šitos nesąmonės, į kurią mes patekome per va šitos vasaliukus valdžioje, per tos negerų žmonės.
Na, o Jungtinių Amerikos valstijų žiniasklaida paskelbė, nemačiau Lietuvos žiniasklaidoje to žinios, kad buvusi Lenkijos vyriausybė blokavo Nord Stream 2 tų dujotekių Baltijos jūros dugne susprogdinimo tyrimą. Nu, Baltijos jūros, tai dabar jau reiktų sakyti NATO ežere praktiškai. Tai žodžiu, užblokavo tyrimą ir apie tai skelbė JAV žiniasklaida. Американские средства массовой информации также выпустили довольно интригующее сообщение, что бывшее польское правительство блокировало расследование подрыва Северного потока. Мол, у них есть информация, но они создавали разного рода препятствия и теперь надеются, что уже новое правительство Польши во главе с Дональдом Туском как раз прольет свет на все, что произошло. И это интрига огромная. Наблюдаем, чем это все закончится. Bet iš karto noriu pasakyti, tie, kurie tikrai nežino, kas ten atsitikė buvo su tuo dujų vamzdžiu, tą dujų vamzdį susprogdino, kas? Teisingai, susprogdino patys rusai. Ir apie tai yra pasakęs VDU rektorius Augutis. Jis patvirtino, kad Nord Stream dujotekį susprogdino Rusiją. Yra video, mes jo nežiūrėsim, bet aš būtinai pacituosiu. Žinant ir pastaruosius įvykius, prisiminkime ir Zaporožės atominę elektrinę, na, čia kur rusai patys, kur, kai užėmė elektrinę, patys save apšaudė, ten irgi stovėjo ir dabar tebe stovi rusų armija ir sprogimai apšaudimas tos pačios elektrinės vyko akivaizdžiai iš Rusijos pusės. Ta patvirtino Tatena specialistai informavo VDU rektorius. Tiesa, Augutis nepatikslino, iš kur pas jį tokia informacija apie Tateno specialistų patvirtinimą, nes aš irgi tokios negirdėjau. Na, ir mokslininkas informavo, kad rusai Nord Stream vamzdį greičiausiai susprogdino iš vidaus. Va šitas Augutis. Čia yra toks nausėdienės pirmosios valstybės ponios toks nuolatinis lydėtojas. Labai daug nuotraukų turi su pirmąja valstybės ponia. Augutis nusifotografavęs, visokie renginiai būna, tai Augutis šalia nausėdienės. Ir va tokias va nesąmonės kalba va, žmogus, VDU rektorius, va tokio lygio. Tai tiek naujienų šiandien iš užsienio ir pakalbėsim truputėlį apie pedofilijos ir žudimų istoriją po socialinės reklamos. Į sceną jau veržiasi Petras Gražulis. Sveiki visi susirinkusieji į mitingą. Ką tik girdėjom, kas vyksta Škotijoje. Homoseksualizmas, genderizmas – tai yra vertybė. O ar ne tas pats vyksta pas mus, kaip Rusijoje ir Baltarusijoje? Ten taip pat žmonės persekiojami, kurie turi kitą nuomonę. Jeigu mus niekina, trypina, žemina šita Landsbergių valdžia arba gauja ir mes laimėsime. Niekas negalvojo, kad gali sugriūti Sovietinė sąjunga, imperija sovietinė, sugrius ir Landsbergių klanas, jeigu mes būsime vieningi. Už Lietuvą, vyrai, nepasiduokim kvailom madom, dabar madinga būti homoseksualų arba pederastų. Nekeiskime orientacijos. Petras Gražulis. Taip, taigi istorija sudingusia mergaitė Kaune baigėsi. Jeigu jūs pastebėjot, ekspertai EU dažniausiai į tokias istorijas nesikiša ir nereaguoja. Ir čia yra principinė nuostata. Jeigu jau taip atsitiko, tai jeigu tu turi kažkokios informacijos, tai pranešk tiesiai policijai, o ne visuomeniniuose tinkluose ir visur kitur tenai skaldik sąmokslo teorijos. Aš nieko nežinau, kaip kas ten buvo, jokių detalių nežinau, girdėjau tik vairuodamas spaudos konferenciją, kur kalbėjo policijos generalinis komisaras su kolegom, bet mano nuostata, kai tai atsitinka, nu, nereikia, kol neišaiškės kas nors, nereikia to komentuoti. O buvo, aš pats mačiau, kurie, nu, ten nežinau, peržiūrų skaičių, kaip sakoma, kaip madinga dabar sakyti, didint mėgstą vat, su tokiam istorijom. Gali būti. Bet ne apie tai. Svarbiausia, vaikas atsirado, kaip supratau, su sveikata ten viskas gerai.
Detalės mes sužinosim vėliau. Ir apie tai šiandien kalbėjosi valstybinio transliuotojo eteryje. Ir man Račikauskas, ar jis buvęs policijos komisaras, ar kažkoks tikrai labai aukštas ten, reiškia, pareigūnas struktūrų. Ir propagandos, taip ir vadinasi, propagandos specialistai, jie ten kalbėjo. Ir, žinot, man užkliuvo viena vieta ir ją norėčiau pasidalinti. Kažkodėl, nežinau kodėl, šita istorija, va, dingusios mergaitės Kaune ir va, atsiradusios po kelių dienų, šita istorija buvo lyginama su pedofilijos ir žudimų istorija vykusia Garliavoje ir visoje Lietuvoje. Taigi, pradžiai pasiklausykim, ką prisiminė ponas Račikauskas apie tą pedofilijos ir žudimų istoriją bei meluojančią žiniasklaidą. Tame labai yra svarbu ir jūsų vaidmo, žiniasklaidos vaidmo, socialinių tinklų administratorių vaidmo. Ar jie, į kurią pusę jie palinksta? Ar jie padeda policijai, teisėsaugai? Ar jie padeda melagieną skleidžiančiai pusį. Ir jeigu šitos pusiausvyra yra ne visuomenės, ne policijos, ne teisingumo labui, gali išaukti iš tikrųjų netgi socialinį sprogimą, kas jau yra ir buvę. Ir man tekė pačiam išgyventi, kuomet žiniasklaida nuėjo kartu su melagienom skleidžiant. Tai apie Garliavą kalbat jums. Ir tada yra tiesiog užpilamas žybalo ant laužo, ant ugnies. Šiuo atveju tai neįvyko ir labai džiugu. Ir čia daugiau buvo kalbama, na, kaip veikia emocijos tokiais atvejais, vat lyginama tą istoriją su pedofilijos ir žudimu, Garliavos kitaip, ir vat šita, kur prieš kelias dienas čia baigėsi, tikliau vakar tą istoriją baigėsi, kaip aš supratau, vėlai vakare. Bet kaip čia taip lyginti labai neišeina? Juk toje istorijoje, kuri dabar baigėsi, kažkoks plėšykas, kažkoks, nu, greičiausiai įtariamasis, kaip reikia sakyti, mes galim sakyti, nusikaltelis, pagrobė vaiką. Ir valdžios struktūros tą vaiką surado, išvadavo, išgelbėjo. Viskas tvarkoj, tokia istorija. Pedofilijos ir žudimų istorija yra visiškai atvirkščiai. Vaikas saugus buvo savo namuose pas senelius, gyveno ir tą vaiką pagrobė valstybės vardu, tie patys galima sakyti pareigūnai. Visiškai kita istorija. Ir jeigu vakarykštėj istorijai mes žinom pabaigą, jinai laiminga, tai pedofilijos ir žudimų istorijai pabaigos dar toli gražu nėra. Dar neatsakyta į Nijolę Sadūnaitės Seimo salė užduotą klausimą apie Deimantę Kedytę. Mes nieko nežinom ir apie Deimantės Kedytės mamą, iš vis nieko nežinom. Mes galim tik nuspėti, bet realiai mes faktų paklotę ant stalo nežinom. Tai, žodžiu, yra visiškai skirtingos istorijos. Vienoje istorijoje valdžios struktūros suveikė ir viskas baigėsi gerai. Kitoje istorijoje valdžios struktūros suveikė ir žmonės yra pradanginti ir nežinia kur ir nežinia kas su jais. Nieko nežinom. Tai yra dvi skirtingos istorijos. Ir dabar dar noriu vieną video parodyti. Valstybinio transliuotojo eteryje ponas, jo pavardė yra Martišius, tai yra irgi propagandos specialistas, sakau, ten tokie visi buvo susirinkę. Jis panoro sureaguoti į skambinančio žiūrovo ir klausytojo klausimą, koks likimas pedofilijos ir žudimų istorijoje yra pagrindinės liudininkės Deimantės Kedytės bei jos mamos. Uždavė klausimą. Na, jeigu studijai sėdėtų žmogus, kuris nežinotų, kaip atsakyti tą klausimą arba neturėtų informacijos, jis tiesiog, nu, neatsakytų tą klausimą, nežinau. Bet ponas Martišius parodė iniciatyvą, parodė norą atsakyti į šitą klausimą. Ir pasiklausykim, kaip įdomiai ponas Martišius atsakė. Rimas iš Švenčionių, sveiki.
Labą dieną. Labą. Aš irgi norėčiau tiesiog vieną klausimėlį užduot. Klausimėlis čia bus. Taip. Jūs nuolat lyginat tą Garliavos istoriją ir dabartinį istoriją, irgi vaikas. Ir kai Garliavos istorijai, neva, reiškia, žmonių nuomonė, šitos vat, visokios melagienos, vienoje situacijoje, vienoje pusėje blogoji, o oficialioji pozicija reiškia geroji policijos pozicija. Tai aš dabar noriu paklausti, koks likimas tos mergaitės kėdytės ir jos motinos, ar jinai nepaskendo kur nors baloje po tos istorijos. Tai vat toks būtų klausimas mano. Taip, ponas Martišius nori sureaguoti. Aš kažkur negaliu atsakyti, koks tos mergaitės likimas, nes aš nežinau, bet aš priminsiu Garliavos tą istoriją. Tai jeigu aš gerai atsimenu, nu, ten yra keturios aukos. Ta prasme, tos istorijos. Tai, nu, o ir dalis tų aukų buvo vienas, man atrodo, kuris, na, buvo kaip ir dabar va šitoje istorijoje pasakyta, kad jisai yra susijęs, nors ten greičiausiai ir visiškai buvo nesusijęs, bet kai kam pasirodė, kad susijęs, jisai buvo surastas ir nu, su juo susidorota. Tai iš tikrųjų šitokie dalykai, kada mes neatsakingai pradedame teikti informaciją, pasakome kažką, po to ta informacija gyvena jau savo savarankišką gyvenimą, kitiems žmonėms jį faktai tie tampa už grįna pinigą, nu ir jie pradeda naudoti smurtą. Aš priminsiu, čia galbūt Jungtinių Amerikos valstybių buvo toks Pizzagate atvejis, nu galiausiai yra žymus tas dalykas, kada jau važiuoja žmogus, atsisveikinėja su savo šeima, vežasi šautą, nes Amerikoje yra, jisai gelbės vaikus, nes toj pizzerijoje yra rusys, tam rusijai tie vaikai yra išnaudojami. Jis atvažiuoja, nu, iššauna į tą, liepa atvesti į rusį, problema, kad pastate nėra rusio. Nu tai gerai, tam viskas baigėsi be nieko, bet supraskite, kažkai, su kokia intencija. Nu, žmogus ėjo aukotis, joms jisai herojus, jis buvo įtikėjęs tuo. Tai po to tokios informacijos, kai mes įtikime kažkuo, nu, žinot, išmušti, paneigti yra be galo sudėtinga. Taip, ir Silvestras iš Platelių mums paskambino, sveiki. Tai čia buvo bandymas atsakyti, koks likimas. Aš noriu atsakyti, aš nežinau, koks likimas, ir tada jis papasako čia istoriją. Labai įdomia tokia tarptautinė. Ponas Martišius norėjo sureaguoti ir sureagavo. Ir pradė, aš nežinau. Čia kaip mokykloje būna. Kas pirmas pakelia ranką, nors nieko nežino, gal pataikysiu. Matos, kad pedofilijos ir žudimų istorijoje ponas Martišius, propagandos specialistas, nu, mažokai turi informacijos. Keturios aukos, pasak pono Martišiaus. Tai pasidomėkit, ponas Martišiau, kad ten yra tikrai ne keturi lavonai, taip vaizdžiai tariant. Va, bet pats įdomumas, kad ta istorija pedofilijos ir žudimų, jinai nenueina nuo scenos, kaip kartais yra sakoma. Pastoviai ant bangos ir nuolatos tai prisimenama. Ir tas bus visada, kol nebus duoti atsakymai, kol nebus atsakyta disidentė Nijolė Sadūnaitė į jos užduotą klausimą, 2018 metais užduota klausimą. Jau prabėgo kiek metų? 6 metai jau prabėgo. Atsakymų nėra. O reikėtų jos pateikti. Ir šitoj vietoj, pavyzdžiui, gerovės valstybės kūrėjas Gitanas Nausėda, mūsų valstybės lyderis, jisgi gali gauti absoliučiai visą informaciją ir tinkamai informuoti visuomenį. Pasakyti, ne, tikrai viskas ok, pasidomė. Kaip sakė Sadūnaitė, gali pateikti neginčiamus įrodymus. Bet kažkodėl to nedaro. O Eduardas Vaitkus, ko man patinka, sako, aš padarysiu, aš sužinosiu. Nes tai sužinoti labai, labai paprasta, turint prieimą prie informacijos, kuri guli atitinkamai vietoj. Labai šiandien daug moralų, bet o ką, galima kartais. Štai kokia nuostabi nuotrauka pabaigai. Vakaras su Ursula. Linkėjimai iš Briuselio. Ir čia mūsų atstovė Europos parlamente Rasa Juknevičienė, gaunanti be priedų 20 tūkstančių eurų į mėnesį, dirbanti jums. Tai aišku, tokias fotosesijas už tokias sumas tikrai galima daryti ir ypač su ta mėlyna gėlė atlape. Va, ir dar visai prieš pabaigą man atsiuntė Eduardas žinutę čia iš valstybinio transliuotojo.
Rusijos karas prieš Ukrainą, na, neteisingai čia pavadinta, Rusijos karas prieš vakarus, taip reikėtų sakyti, bent jau. Italijos ministras atėjo laikas imtis diplomatinių veiksmų siekiant taikos derybų. Ir taip sako Italijos gynybos ministras Guido Crosetto, kad laikas imtis ryštingų diplomatinių veiksmų, kad būtų padėtas pagrindas taikos deryboms tarp Rusijos ir Ukrainos, rašo Italijos naujienų agentūros ANSA kažkokia, agentūra ANSA. Taigi, kaip matome, vakaruose yra sveiko proto, nes kuo greičiau bus derybos, tuo greičiau žmonės nebežus, absoliučiai beprasmiškai. O jeigu nebeprasmiškai, kas sako, pirmin į Ukrainą, į frontą, įrodykit fronto linijai savo prasme. Taigi tiek šiandien laidoje, rytoj mes visas temas pratęsime. Be jokios abejonės, ačiū, kad esate, ačiū, kad klausėte, kritikuokite, rašykite komentarus YouTube platformoje, ekspertai EU portale, nes tiesiogiai mes transliuojam Telegram kanale kol kas, nes YouTube'as vis ten mums vis ten daro, tai mes labai atsargiai turim. Ir nepamirškite palaikyti savo kanalų, kadangi na, be jūsų mums defaultas, o jeigu mes neišgyvensim defaulto, tai mes žūsim, o jūs visada mums padedate išvengti defaulto. Už ką aš esu jums labai dėkingas ir atsisveikinu iki rytojaus. Man rūpi jūsų sveikata ir gyvybė.